namo. Kas čia? Grįžk, kai įsiblaivysi. Blaivus aš. Ble, čia kai buvau blaivus, parašiau turbūt savo. Nes užrakinta. Atrašysiu. Eik nachui. Pasrašo, biški pripysis. Reik pas kaimyną nait, gal tas priims. Ne, užrakinta. Gerai čia užrakinau. Eik pas kaimyną. Tai kaimynas nepriėmė? Ne, net nebuvau užsukis ir nuėjau pratuvien. Einam miškan, Donai. Valgyk. Du tau. I du man. Ne, Donai, čia man. Jeigu pradėsim statyt, reik man pirmą pasidaryt kirvį, kad galėčiau žabus kapot. Ieškam akmens ir pagalę. Einam, Doniuk, ieškok. Kas įdomi? Akmuo? Nematė žabalus. Galėsim padaryti labai gražų kirvuką. Dabar tai reikia kotą. Kirvę kotus rastus. Reik dabar apiniot kokiais lapais. Į lakis. Laikis. Opa. Palauk, Daniuk. Čia va. Opa, čia va prakyš, tu pirštų laikai, įstrižai du kartus, vieną kartą šitai. Ir spaus, ir gražiausiai skirvis galvas. Va. Ir da su inicialais, viskar dešimtinis A. Va. Oi, čia kaip paina. Einam duoną statyt, galite žaisti, ne? Čia bus mūsų sandėliukas. Jokias voverės, jokie bebrai neišneš. Reik naudoti nugriuvusius medžius. Va, anis lengvė, jau sutrunyji. Nelūžta, reik jį sunešti. Nežinau kaip užsuk, blėt. Ne, šis per didelis. Per daug jėgų išnaudojau. Reiks palsėt. Einam iki sandėlę. Jo, naudosim šitą pagalį. Duoj. Biškino žemės bus sukeltas. Antros sandėlis labai greitai ištuštės. Nepraeis nei dieną, reiks vėl grįžt parduotuvėn. Gerai, gan čia sėdėt. Gamta man tik davonoti ir tamoka. Donai, pas mūsų namus šventė. Aku per šventės Donai nazaram. A, Donai. Daniuk, nori biškį? Ateik, te. Vienu draugu turėjausi, kad rožikėdavo ir tas pabėga miškan. Tu, blė. Na, va, čia reiks irgi kažkų dėt. Va, ten kai mėgos man galų gali prapūst. Čia, blėt, gal nuo to akcijinė. Ui, kad suimė. Čia va. Kad man pelas nesliaužytų. Paliausi. Va, nadin. Kai mėgau pasau greičiai. Pelosgi nemėgšti, žinai, šalčiai, jos genis eina čia kart kambarin. Jau čia, žinai, kažkas paliaus, tik, galvoju, blėt, kažkas tai varnėja, negerai. Ata, mano žaučiais, blėtas iš lovas, ai, bitai, mat, aš va, pakompas maišę, ant kojytės jam užlipau, pradėjo atsipaut. Sakau, baigdaniuk, necipauk.
Nu va. Kaip šarnus. O, jau miega Donus, palauk. Daniukis turės mėgot su manim, aišku. Man šilčiau bus. Anim bus per karštą, jis labai bus gera palapinė. Čia laužiukų da sukurs ma. Turi druskos. Ar jis be druskos nuryt. Nu, jeigu užsidegsim, tai supleškėsim kaip mat. Donai nerūkyk tik tai namie. Ana, tik buvo pagavęs Donų rūkantį. Pasmetis buvo, vodikai tik atvizgina, vizgina. Lai kažkus liep, sakau, ku ti darai, sakau, ku ti darai. Džiūrė, Anis su Foksterjera ir su Labradoru. Už kampą pasislėpė da katinus, kurva. Katinus visus nusūsius, pasišiaušęs ir žodė turbūt tiem šunim. Rūka žiūri, ku ti darai per azubui. Vieni metai jau rūkai, žinai, į bitvą įmat. Oi, tai rakoliu. Nesveika rūkytgi. Nesveika. Atsargas mažėja, o noras vis didėja. Labai blagai. Lėti tas lapsko žūrų valiau. Pagalbę. Atsgulsiu, mėgosiu. Donai, pažiūrėk, kaip čia gera bus. Eik, eik, eik. Va čia mėgosiu šindį. Kuvi, keičiant papasakok. Eik, eik, negali būti. O, kad atsiraugiai šūdų. Ha. Nu jau mėgos, Donis. Nu ku. Kaip ir šeimininkai nebėr vietas, kuo aš mėgau, jis turbūt po eglų nukrytis. Oi, to. Oi, kad apsispjavau. Va, biškį prakapsit, prakapsit. Mano šuo medžiotojus atneš kokias elnienas, turėsim kų pastept ant laužą. Barbekiubas. Oi, galvai bus bais karštų. Kokį dega. Aš girdžiu iš laužo šnipimų. Šnipimus kur reiškia? Arba kad lauže yra gyvatė, arba kad malkas šlapės. Kad ir kaip atrodo, kad jos yra sausos, bet iš tikrųjų matai nesausos. Kur čia padaryt? Kaip pastebėjom, laužus nelabai gerai dega. Tikėjaus, kad skleis desnį šilumą. Reikėjo reiškis greičinais, bet laužas mažutis. Ką tai reiškia? Reiškia, kad mums reikės daryti šiltesnį lovų. Reikia pagalę rėmams. Tuoj atmatuosim, kad būtų per mano ūgį. Užimėk man tai. Užimėj? Nu, jo, jo. Gerai. Dale, dale. Ką tik susipažinome su nauja problema. Atsiryša mūsų galus. Ir gali viskas išėti vėl. Ai, tu jau vaina pamiškė. Reik raištelę. Nu, pažiūrė. Gerai, padarėm. Gražus labai. Oi, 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 kas gražus. Taip gražiai atrodo čia siena. Nu va. Aišku, tai bus labai kieta. Todėl atsinešim biškio paklatą. Gerai, čia jau kur gulėt turėsiu, viskas paruošta, liepsnų padidint. Reik laukt vakarą. Reik kažkur atsisėst. Bet reikėti gal pasidaryt. O geriausias darimus kėdės yra vagimus. Ko atsigert. Laiža. Laižas va. Oi. Jeigu patika video, būtinai paspauskit laiko. Aišku, būtinai paspauskit ir subscribe, bet mes kelsim video ką savaitę. Aišku, galit mus paremti biškį ir finansiškai. Per Patreonu. Jau keletas žmonių tai padarė, labai ačiū jiems. Ir ką, susitiksime. Kitam video. Labanakt. Apsklausiu.